Na ką, sveikinu Latviją nepriklausomybės dienos proga ir noriu pasiųsti pačius šilčiausius linkėjimus ir sveikinimus savo draugams latviams Baibei, Skurstinei Serdiukei ir Lauriui Reinikiui. Bet aš sveikinu jūs ir noriu padėkoti už nuostabų bendradarbiavimą, muziką, kūrybą ir tą begalinį talentą. Aš turiu daug draugų Latvijoje. Latvijos orkestrų muzikantų, Latvijos nacionalinės operos orkestro, Latvijos nacionalinio simfoninio orkestro, Liepojos simfoninio orkestro. Ir noriu labai pasakyti didelį ačiū, todėl kad mes galime kartu dirbti Latvijos, Lietuvos ir kitų šalių publikoms. Noriu pasveikinti su nacionalinės nepriklausomybės diena, nes mūsų valstybės, jūsų valstybė, mano valstybė yra laisva ir tada mes galime kaip žmonės irgi jaustis laisvi. Ačiū Jums, kad mes esame kartu ir galime dirbti kartu. Nuoširdžiai sveikinu savo kolegas, bičiulius, draugus Latvijoje su jų nepriklausomybės švente. Mus sieja didelis ryšys, tai Pabaltijo vienu metu nepriklausomybė įgyta ir mes turim neužmiršti, kad mes esam likę vieninteliai baltai ir aš norėčiau, kad daugiau būtume kolegomis, bendravime, parodų keitimasi. Taip pat norisi prisiminti Tomą Zvirbulį, kurio privati galerija randasi prie pat Lietuvos ambasados, kuris nuolat palaiko ryšius su Lietuva, rengia parodas lietuvių autorių, tai privati galerija. Man kiekvienas nuvažiavimas į Rygą, tai yra, nežinau, sunku pasakyti, tai yra kaip šventė. Dargais Latvija, apsveicam net Karibas dienų. Precigu dzimšanas dienų. Paldies par sadraudzibu apkarti, svinėsim nakamogadu kopa.